Sveiki visi, Alelinų šeimynėlė sveikinasi dar viename statomės namą video. Smagu, kad jau artėjame prie paskutinio etapo luboms ir matosi šviesa tunelio gale. Visus čia matomus darbus atlikome patys. Vietoje plėvelės, kurį įprastai montuojama garo izoliacijos sluoksniui, mes montavome 50 mm storio FinFoam FFPIR plokštės, kurios tarnauja ir kaip papildomas apšiltinimo sluoksnis. Taip turime tvirtesnį garo izoliacijos sluoksnį, kuris nebijo mechaninių sužeidimų. Taip pat jį galima kokybiškai užsandarinti, nebijant, kad laikui bėgant atsiklijuos sujungimai ir dings sandarumas, o tada drėgmė pradės eiti vatą. PIR plokštės tvirtinome su metalinėmis lėkštutėmis ir 5 ant 80 mm medsraigčiais, būtent ten, kur eina dvitėjinės sijos. Labai svarbu sumontavus vieną plokštę atsižymėti, kur eina sija, nes tose vietose bus sukamas medinis tašas. Juk nenorėtumėt, kad būtų prigrėžiota į vatą, kurioje niekas nesilaikys. PIR plokštės susimauna viena į kitą, o į siūles tarp jų priputėme FoamFlex 7 Doors and Windows putų. Nupjovus putų perteklių, papildomai sujungimus ir visas metalines lėkštutes apklijavome Tegra State Zoom armuotą aliuminio juostą. Aš jau noriu pizzos. Man ta mintis labai kirba. Mes burgerį tokį. Perdėk apačion. Gerai. Įdėjai pasikai? Perdėk apačion. Dabar irgi žiūrėjau į tuos šniurelius, tuos rūkštus. Per daug jau. Viskas. Toliau prie PIR plokščių montavome KEM5 ant KEM5 medinius tašus.
Prieš grežiant tašą ant jo, tose vietose, kur bus sukami medsraigčiai, paklyjavome siga dvipusę vinių sandarinimo juostą, kad sukant kiaurai būtų sandaru. Pačius tašus prisukome su 640 medsraigčiais. Tašus tarpusavyje sutvirtinome metalinėmis plokštelėmis. Pavyzdžiui, kitos tai būna ten planytės ir vien pusės, o čia iš dviejų pusių limpa ir stovas. Buvo truputį baimės grėžti ten, kur eina laidai, kad juos nepataikyti, tai ten naudodavome trumpesnius medsraigčius. Patarimas jums – nevedžioti laidų tarp sijų apačioje arba vesti aukščiau, bet tada nepatogu sudėti vatą. Šis darbas nesudėtingas, bet reikia dviejų žmonių, kad prigrėžti 6 metrų ilgio tašą. Prie šių tašų montuosis gipso kartono profiliai pakabinamoms luboms ir tvirtinsis apšvietimo laidai, rekuperacijos vamžiai ir visa kita, kas eis virš lubų. Šį kartą tiek. Jeigu norite pamatyti daugiau video, būtinai duokite kažkaip žinoti. Paspauskite like ar pakomentuokite, nes atgalinis ryšys labai labai svarbus.